Sveiki, šioje laidoje pirmiausia aptarkime daugelį rūpimą klausimą. Seime pradėta svarstyti darbo kodekso pataisas, o paskui pakalbėkime apie pavasarį, kuris tiesiog sproksta gamtoje ir mūsų viduje. Taip, būtent sproksta. Tad dėmesio į ekranus. Šią savaitę Seime apsvarsyta keletas naujojo darbo kodekso pataisų, tačiau tai tik didelio darbo pradžia ir nebūtinai galime sakyti, kad gera pradžia pusė darbo. O vis dėlto Seimo narys Rimantas Dagys šią pradžią vertina teigiamai. Aš manau, kad daug priimtų dabar jau Seime nubalsuotų straipsnių, iš esmės galima būtų vertinti kaip ir pozityviai. Nes nebuvo pasiduota tokia ciniškai koncepcijai, kad kuo labiau beteisis darbuotojas ir neturi galimybių apsiginti ir kuo daugiau mes galim su juo elgtis kaip nori, ką čia buvo grupė užregistravę ir tam tikros pataisos buvo registruojamos, ta koncepcija nelaimė. Iš principo vis tiek eina subalansuotas variantas, tas, kuris buvo ir komitete, buvo palaikytas, tai čia tai galima sakyti tas tam tikras pozityvas, bet mes dar nepriėjom prie esminių klausimų, tik tai pačioj pradžioje esam. Ačiū Dievui, pavyko apginti nuostatas, kad leidžiatės išsaugoti socialinės garantijas tėvam, kurie augino vaikus, nes Šiaulienės ir kitų pasiūlymuose, kurie buvo užregistruota, tam buvo įdėtos nuostatos, kad praktiškai jos galima nesilaikyti, nes surašytos visos įmanomos priežastys, dėl kurias lengvai galėtų pasinaudoti darbdavys, kad to daryti nereikėtų. Ir tai du kartus Seimas balsavo. Ir galų galę vis dėlto apsisprendė šitas nuostatai nepritarti, bet aišku, dar priėmimo stadijai gali būti visko, nes šiaip mane nustebino dalies demokratų, liberalų ir kitų tokios ciniškas požiūris į žmogų, manant, kad jis tik tai turi kurti bet kurią atveju pridėtinę vertę, o pats žmogus netiek svarbu. Ir nežiūrint to, kad tie visi žmonės baigė pabėgti iš Lietuvos. Aš tikrai nesijau su visais darbdaviais, nes ne visi darbdaviai tokie yra, bet ypatingai liberalų atstovaujimo požiūris man kelia žmogiškai prasme didelį nusistebėjimą, iš kur tiek nejautrumo yra. Priminėjant pataisą Seime, ypač sustiprėjo lobistinė veikla. Parlamentas tiesiog lūžta nuo įvairių darbdavių pasiuntinių, įmonių ir organizacijų atstovų, profsąjungų veikėjų. Bet Rimantas Dagys sako, kad tai neišvengiama, nes darbdaviai turi savo lobistų, savo požiūrį, profsąjungos turi savo. Čia yra natūralu, visi yra suinteresuotos pusės, o Seimo yra prie dermės rasti balansą, nes lankstus darbo santykiai tai yra nebeteisiai darbo santykiai. O tai, kad lankstumas atsiranda galimybė susitarti tarpusavį ir surasti abiejus pusės kompromisinį variantą. Kokį poveikį lobistai daro jums? Nu, man tai, žiūrint, kokie lobistai įvairūs, jie daro įvairūs poveikį, nes jie visą laiką ateina su savo konkrečiais siūlymais. Tai čia yra normali praktika, aš nematau jokių problemų dėl to, bet mes turim juos įvertinti ir atitinkamai priimti sprendimą, čia aš tai nematau bėdos. Tegu gina savo požiūrį, tik aš man dalies lobistų požiūris nepriimtinas dėl jų tokio, nu, antižmogiško, mano galva, supratimo ir požiūrio į tą žmogų, kuris dirba tokio iš aukšto, jis kaip dalis tavo mechanizmo, dalis tavo fabriko, užmirštant, kad jis turi ir jausmus, ir turi jausti saugiai darbo vietoj. Nors retorikai naudoja dažnai jie savo socialinę jautrumo tematiką, socialiai atsakingos įmonės, bet kai paklausai, ką jie siūlo, tai ten jokio atsakingumo nėra. Sunku pasakyti, ar Lietuvos maistininkų profesinės sąjungos vadovė ir konfederacijos pirmininkė Gražina Gruzdienė yra lobistė, bet ji neneigia, kad Seimo posėdžius ji dalyvauja gindama darbuotojų interesus. Ar darbo kodekse neskriaudžiamas paprastas darbuotojas?
Tai mes turbūt dėl to ir dalyvaujame visose posėdžiuose, kad jis būtų nenuskriaustas arba būtų kuo mažiau nuskriaustas. Tikrai profsąjungos turbūt mažai girdėjot viešoje erdvėje, visą laiką kalbama, kiek mažai profsąjungų mes padarėm, manau, didelį darbą. Teikėm tikrai labai daug pasiūlymų, didumai pasiūlymų pritarė ir socialinių reikalų ir darbo komitetas. Aišku, dabar paleidus tą balsavimo mašiną ir vakar dieną jinai buvo paleista ir kas matosi, kad nebeliko tarp partijų skirtumų. Yra kapitalo ir darbo interesas ir vis dėlto lyginasi, žiūrėkit, kas teikia siūlymus, jeigu sugeba teikti siūlymą ponia Šiaulienė, kuri yra socialdemokratų frakcijos pirmininkė, ir ponas Kubilius, ir Steponavičius, tai kažkas Lietuvoje su politinė sistema yra netvarkoje. Na, palikime politinę sistemą nuo šaly, tad savo pašnekovės klausiu, dėl ko vyksta didžiausi ginčiai, Gražina Gruzdienė. Vakar buvo apsvarstyta iki 58 straipsnio ir vat strigo viskas ant būtent išėti darbuotojo garantijos atleidžiant darbdavio iniciatyvą. Ir va dabar pasimatys iš tiesų, ar Seimo nariai ir visi rengėjai vykdys savo pažadus ir trišalės tarybos susitarimus, kad sumažinus darbo kodekse išeitinės išmokas, atsirastas išeitinių išmokų ilgalaikių fondas. Nes vakar buvo pasakyta, kad jeigu siūlymas buvo apsistoti nežiūrint į stažą, tik prie dviejų išeitinių vidutinių išmokų, su ko mes kategoriškai aišku nesutinkam, nes žmogus, kuris pradirbės daug metų, viso Europoje jis yra vertinamas už lojalumą ir jo pasirinkimas gauti kitą darbą yra daug vyresniam amžiui daug sunkesnis, todėl jam turi būti išmokamos išeitinės išmokos. Vat buvo padaryta pertrauka ir rytoj ryte ta balsavimo mašina startuos ir vat tada mes pamatysim, iš tikrųjų šitas balsavimas dabar už kodeksą, kas yra tik tai socialinio modelio dalis, visada buvo deklaracija, kad tai yra visuma, ir ministrė, žiūrėkit, kaip gražiai sako, tai yra visuma, yra balansas. Dabar to balanso kol kas labai ant ribos tas balansas yra ir mes nematom kitų įstatymų. Mes va šiandien komitete svarsto socialinio draudimo paketą. Neaišku yra, pavyzdžiui, va tokia labai paprasta išmoka, ne? Žuvus darbė darbuotojai. Dabar žuvus darbė, žuvusio šeima, toj nelaimėj būdavo, kaip gaudavo išmoką 65 tūkstančių eurų. Dabar norima ją sumažinti iki 5 vidutinių atlyginimų vienam paveldėtojui. Tai reiškia, kad šeimoje turi būti kokių 12 paveldėtojų, kad šeima gautų šitą sumą. Tai yra teisinga, socialu ar kaip. Tai aplamai gal tas modelis neturėjo vadinti socialinis modelis. O dabar persikelkime į gamtą. Pavasaris bunda tiesiog sproksta. Su etnokosmologu Jonu Vaiškūnu mes ir kalbamės apie tuos sprogimus, pumpurų, pačios gamtos, pavasario ir mūsų pačių. Kaip tai susiję? Viskas susiję, nes visa ko pagrindas yra žmogaus veikla ir jos atitikimas arba netitikimas gamtos ritmui aplinkai, kurioje gyvename. Pavasaris iš tikrųjų kovų metas. Pats mūsų mėno kovas, kurio prasideda pavasaris, siejasi ne tik su paukščiu, kuris parskrenda, bet ir su kovomis. Juk lotiniškai Martius reiškia Marso karo dievą, reiškia tai yra kovų mėno. Ir kovos prasideda visur. Seime, mūšio laukuose tarp geopolitinių sandūrų, mūsų gyvenime kasdieniam. Tai paukščiai parskrenda, sproksta pumpurai, teka beržų sula, nugriaudi pirmas perkūnas, o perkūnas ir karo dievas, ir gamtos prisikėlimo dievas. Reiškia, žmogus šitą turi turėti omeny. Nesvarbu, kad jis turi gyvena tokiuose steriliuose, štai kaip šis namuose, tačiau jisai yra, net nesakau gamtos dalis, pati gamta, pats žmogus yra pati gamta, ir tai, kas vyksta gamtoje, vyksta ir jame. Tik mes į tai galime neatsižvelgti. Galima tai nuslopinti antidepresantais, tabletėmis, raminančiais, alkoholiu, dar ko nors, bet galiausiai juk šitie dalykai išsprogdins ir mus, jeigu mes jų nevaldysime. Ar pastebėjote, kad pavasarį jūs aplanko nepaprastas energijos antplūdis, norisi kažką gero nuveikti, išeiti į gamtą, įkvėpti pavasario oro, tai irgi sprogimas?
Manau, kad taip. Tik tai, ar mes suvokiame, dėl ko? Mes ieškome įvairių priežasčių, kaltiname vienas kitą, bet reikėtų įsijausti, kad mes esam visumos dalis arba pati ta visuma pasireiškinti per mus ir iš tikrųjų tada daugelis dalykų paaiškėja. Todėl mes kasmet primenam žmonėm apie šitą svarbų įvykį gamtoje ir žmoguje. Tai yra Jorė šventė, kurią aš noriu pristatyti dabar naudodamasis progą. Jog mes ją rengsime balandžio 23-24 Molėtuose prie observatorijos. Mes šią šventę dar priminsime, o savo pašnekovo klausiu, kodėl būtent dabar rengiama tokia žemiška ir kartu nežemiška gamtos pabudimo šventė. Taip, tai nežemiška, juk tai, kas vyksta žemėje, priklauso nuo dangaus šviesulio saulė, kuris dangumi atkopia į tam tikrą aukštį, dar mūsų garbusis poetas Donelaitis sakė, ir tada visi tie pašalai ir tamsiosios jėgos traukiasi, tai tie dalykai visi susiję, galų gale mes lietuviai savo gyvenamą visą apriepiamą žvilgsnį ir mintimį aplinką vadiname pasauliu, o pasaulio be saulės negali būti, taigi kaip jaučiasi saulė, taip ir mes jaučiamės, gal mes užsidengę nuo jos, pasislėpę kur nors civilizacijos bunkeriuose, tačiau išeiname, būname ir jinai mus veikia, todėl mes tą poveikį norim padaryti sąmoningu, kad žmogus pajustų, jog yra visų poveikių postumio pradžia, kuri gamtoje yra būtent balandžio pabaigoje. Praėjus mėnesį po pavasario lygiadienio jau šviesos pergalės prieš tamsą matyti pirmieji vaisiai. Tai sprokstantys pumpurai, iš kurių skleidžiasi daigai. Ir Simonas Daukantas savo istorijoje rašė, kad žemaičiai tai tą laiką ir tą pirmąją žalumą vadino Jorė. Taigi, kaip vyks šventė tą sąlytį su pavasarėjančia gamta? Jonas Vaiškūnas. Visų pirma, pabrėžiama kiekvienam, kviečiamam į šventę, o kviečiame mes individualiai, asmeniškai beveik nekviečiame, kaip asmeniškai nekviečiama į vėlinės, į kūčias, į kalėdas, juk tai visiems turi būti tradicinė šventė. Mes sakom, yra toks laikas ir tuo laiku mes jūsų laukiame. Šventės esmė yra pati gamta ir vyksmas joje. Pastebėkite, dalyvaukite tame, o paskui jau įsijunkite patys, ko galite, savo daina, savo vaišėmis, savo šokiais, savo tiesiog bendravimu toje gamtoje, kad iš tos gamtos, iš to viso kosminio sprogimo pasisemtumėm kuo daugiau galių metų rate, kai paskui tos tiek išorinės jėgos nebus ir reikės kliautis jau savo vidinėm jėgom. Tai iš tikrųjų mes švenčiame ją, na, stengdamiesi laikyti senovinių papročių, kai mūsų protėviai labai didelę reikšmę skyrė tiems reiškiniams, kurie vyksta apie juos, ugniai, vandeniui, medžiui, gyvūnams, paukščiams, aplinkai, žemėjai, dangui, akmeniui. Ir iš tikrųjų mes tuos papročius ten prisimenam ir pakartojame kai kurias senovinės apeigas, kviesdami žmonės pajausti. Ką aš darau tokią apeigą ir ką ta apeiga daro mano viduje. Aš darau kažką išorėj, čia kas nors jaučiu. Patinka. Tai daryk šitą ir toliau taip bus. Taigi tie ritualai, kuriuos galima būtų pavadinti pagoniškais, o dabar jau mes linkstame prie žodžio prigimtiniais, gimstame ir randame kaip paveldą, jie ten tarsi pakartojami vardant žmogaus dvasios ir sielos atgaivos. Kągi, neusiskleskime savo namuose, savo civilizaciniuose bunkeriuose, kaip sakė pašnekovas, išeikime į gamtą, kvėpuokime jos teikiama atgaiva ir tuomet pajusime, kad visos žemiškos bėdos, visokie sunkumai, tai yra smulkmenos visagalės gamtos akivaizdoje. Su Dievu, gerų jums pavasario dienų.